Spalio 7 dieną Plungės rajono savivaldybėje buvo surengta Telšių regiono atliekų tvarkymo centro spaudos konferencija, skirta pristatyti įgyvendinamą projektą komunalinio atliekų tvarkymo sistemos plėtrai. Projekto Telšių regiono komunalinio atliekų tvarkymo sistemos plėtra tikslas – sukurti Telšių regione komunalinių biologiškai skaidžių atliekų tvarkymo infrastruktūrą, kuri leis užtikrinti Lietuvos Respublikos vyriausybės patvirtintame valstybinėme strateginėme atliekų tvarkymo plane nustatytas užduotis ir iki 2020 metų savartynuose šalinti nedaugiau 35% biologiškai skaidžių atliekų, bei iki 2013 metų perdirbti ar kitaip panaudoti ne mažiau 50% visų komunalinių atliekų. Telšių regiono atliekų tvarkymo centro direktorius Rimantas Adomaitis kalbėjo, kad ne visiems regionams pasisekė su šio projekto įgyvendinimu. Tai šitas projektas yra ypatingas tuo, kad įgyvendinę šitą projektą mes nebegalvosime apie savartynų plėtrą, apie jų statybą tai, ko reikalauja Europos Sąjungos direktyvas, kad kuo mažiau atliekų patektų į savartyną. Jo labiau, kad Jarubaičių savartynas yra jau apie 70% užpildytas šiuo metu, kiek yra sekcijų pastatyta. Ir kaip patys suprantate, jo gyvavimo laikas, jeigu mes nepadarysime rimtų sprendimų, jo gyvavimo laikas bus pakankamai trumpas. Tai šitas MBA, kurį norėčiau pavadinti labai sutrumpintai mechaninio biologinio apdorojimo renginiai, šitas projektas yra vienas iš testinių projektų, kurį vykdo visa Lietuva tame tarpe Telšių regionas. Tai yra, jau mes jį pradėjom, čia statyba, tai yra projekto testinumas. Šitie konteineriai, kurie gyventojams išdalinti yra kompostavimui, tai irgi to projekto yra sudėtinė dalis, kadangi mažinti turime atliekų kiekį į savartyną, ypač biologiškai skaidžių atliekų kiekį. Ir mūsų šiai dienai susirinko visi tie projektai gyvendintojai, kurie jau esam sutartimis susaistyti, kad jį mes šitą projektą gyvendinsime. Turim konkretų terminą, tai yra iki 14 metų lapkričio mėnesio, kad turėsime tą įrenginį, kurio esmė yra ta, kad visos atliekos atvažiuos į šitą įrenginį, jos ten bus atrūšiuojamos ir vienas pasieks perdirbėjus, kitos paklius, būtent jos kairios paklius į dujų generatorių, kurios gaminsis dujos ir tos dujos bus naudojamas kaip elektros gamybai. Ir tikimybė yra tokia, kad 30% visų atliekų, kurias mes dabar gaunam į savartyną, tai yra apie 50 tūkstančių tonų į metus gaunam atliekų, tai 30% šito įrenginio tikimybė bus, kad be pateks tik 30% atliekų į savartyną. TRAS direktorius pasakojo, kad su įrenginiu dirbančiam operatoriui bus mokama už toną į savartyną neįvežtų atliekų ir tai bus mokama iš rinkliavos mokėtojų pinigų. Šiai kiek jis sugebės išskirti tų atliekų, išvežti perdirbėjų, parduoti, tai tiek neįvežtų tonų į savartyną mes apmokėsime iš rinkliavos mokėtojų pinigų. Tai kadangi užduotis yra 30%, kad pateks į šitą savartyną, tai operatoriui toliau bus mintis, kaip toliau realizuoti ar išvesti deginti atlikas. Jo labiau, kuo mažiau, nuo pirminio vartų įvežimo iki savartyno, kuo mažiau pateks atliekų, tuo operatorius uždirbs daugiau. TRAS projektų vadovas Stasys Steponavičius pasakojo apie technologinę projekto pusę. Jo teigimu, bioskaidžių atliekų tvarkymo problema buvo iškelta dar 2009 metais. O jeigu grįžtant prie konkrečiau, kas bus pastatyta, tai buvo paruoštas detalus planas 4 hektaro ploto sklypui ir jose bus išdėstyti mechaninio biologinio apdirbimo renginiai. Tai yra bus faktiškai dviejų rūšių, tai pavadinti, tai mechaninio rūšiavimo ir biologiškai skaidžių atliekų tvarkymo. Tai yra išrūšiavimas visas atlikas, bus atskiriamos biologiškai skaidžios atlikos, kurios bus tvarkomos atskirai. Pagrindinis bus jeigu pastatais, tai būtų rūšiavimo pastatas, ir kuriuo bus atliko priėmimo patalpos, rūšiavimo patalpos su 6 darbo vietomis,
patalpas operatoriams, atliekų saugojimų patalpas. O antras patalpas iš pastatų būtų fermentavimo tuneliai. Taip pat bus pastatytas stoginė atlikoms laikyti, brandinimo aikštelė, energoblokas, bioreaktoriai, dujų pakelis. Na ir sutvarkyta visa infrastruktūra, keliai, pešių, takai, aptverta teritorija, apšviesta. Statybos darbų techninė priežiūra ir mechaninių biologinių apdorojimo įrenginių priežiūra vykdo Vokietijos Saksonijos žemės Plaueno miesto aplinkosauginės inžinerijos įmonė. Rimantas Adomaitis pasakojo, kad projekto įgyvendinimui 85% finansavimo skyrė ES sanglaudos fondas, 15% sudaro regiono savivaldybių įnašai. Daugiau apie finansinę projekto pusę pakalbėjo TRAC vyriausioji buhalterė Asta Beniušienė. 85% finansuoja Europos Sąjunga, 15% savivaldybės. Sideda visos Telšių regiono savivaldybės, Mažeikių, Telšių, Plungės ir Rietavo. Savivaldybėms tenka prisidėti apie 5 milijonus, Europos Sąjunga apie 27 milijonus. Savivaldybės prisideda kiekviena pagal savo akcijų skaičių Telšių atliekų tvarkymo centre. Yra Mažeikiai 37%, Telšiai 32, Plungė 25 ir Rietavas 6%. Manome, kad 13 metais projekto vertė iš viso yra šiai dienai 32 milijonai apie 800 tūkstančių ir įgyvendinsim 32%, kadangi rangovai ima avansą ir džiaugimės, kad jau tokią dalį būsim įgyvendinti. Įrenginį statys uždaroje akcinė bendrovė Veistas ir uždaroje akcinė bendrovė Plungės Laguna. Spaudos konferencijos metu pasisakė uždarosios akcinės bendrovės Plungės Laguna vadovas Almantas Šebanauskas. Tai mes kartu dalyvavome konkursą su UAB Veistas, kuri suvienijo visus technologinės įrangos teikėjus, projektuotojus, o mes Plungės Laguna esam atsakingi už to objekto statybinę dalį, taip esam pasiskirstę savo darbus. Plungės Laguna kaip statybinė įmonė, patirtį dirbant su aplinkosauginės projektas ir nemažas, tai pradedant ir nuo vandentiekio nuotekų tinklų įrengimo, nuotekų valyklų ir baigiant sąvartynų rekultivavimu, esam uždarę praktiškai visus Mažeikių, Plungės, Telšių rajonų visus buvusius senus sąvartynus, dalį Šiaulių apskrities sąvartynų. Čia mums kaip ir testinis objektas, nes jau baičių vartinas būtent įrengtas irgi mūsų įmonės. Apie bendrovės Veista vaidmenį įgyvendinant projektą pasakojo Veista direktorė Asta Rugeniūtė. Mūsų įmonė bendradarbiauja su įrangos teikėjais, tai yra rūšiavimo linijos teikėjai Olandijos įmonės KN-ai, taip pat biologiškai sklaidžių technologijų teikėjai yra Danijos įmonė IKANAS. Turinti ilgametę patirtį, tai mes juos visus samdome su branga. Taip pat su brangovais samdomės Lietuvos projektavimo įmonė Hidrotera UAB iš Vilniaus. Tikimės, jie padės mums įgyvendinti šitą projektą. Kaip paaiškėjo konferencijos metu, įgyvendinant šį projektą, bus sukurta apie 20 darbo vietų. Tačiau pabrėžtina tai, kad pastačius atliekų rūšiavimo įrenginį, gyventojai ir toliau bus raginami rūšiuoti atliekas, nes tai palengvins procesą. Daugiau informacijos sužinosite spalio 15 dieną 19 valandą laidoje Žemaitija ir žmonės.